Na va, tai štai mes šiandien pradedame savo naują rubriką Games LT ekspertizės, kurią savo ruoštų pradedame su kažkur 7 ar gal tik 6 serijos Alone in the Dark žaidimu. Tai Alone in the Dark Illumination, trečio asmens žaidimas, kurį sukūrė pirmo asmens kūrėjų kompanija Pure FPS. Tai debiutinis jų žaidimas. Žaidimas pasirodys tik asmeniniams kompiuteriams, o išleisti jį žada Atari. Pilnai užbaigtą žaidimą žadama paleisti į dienos šviesą antrajame šių metų ketvirtyje. Klausimas yra tik, ar gerai, kad šitas žaidimas išvys dienos šviesą? Panagrinėkime Alone in the Dark Illumination iš arčiau. Tik po tavęs, kolega. Nu, nežinau. Mes čia gavome tokią kaip beta versiją. Vieno žaidėjo kampanijos beta versiją. Kuriai leido žaisti visiems nusipirkusiems žaidėjams lygiai 3 dienas. Šioje versijoje galima buvo pasirinkti iš vieno personažo ir iš vieno personažo tipo. Tas personažas būtų bevardis vyras, primenantis praeitų Alone in the Dark žaidimų herojus, o tipas medžiotojas. Nors iš jo toks medžiotojas, kaip iš Niko Bellic taksistas. Mūsų valdomas medžiotojas turi 3 ginklus, 2 revolverius arba 1 automatą. Prie automato pritaisytas dar ir ugniasvedis, ir tai yra labai geras dalykas, bet aktyvuoti jį gali tik paspaudęs klavišą E. Net pagalvojęs nebūčiau, bet geriau jau taip nei niekaip. Kūrėjai leido šioje beta versijoje sužaisti 4 vieno žemėlapio, vieno miestelio atkarpas. Vienoje jų pabuvosime pačiame miestelyje, o kitose 3 požemėse, šachtose ir lavos upių pakrantėje. Tai čia gali šaudyti į priešus, bet jei tiesiog juos šaudai, jiems nieko. Būtinai reikia uždegti kokią statinę, įjungti šviesos šaltinį arba apskritai stovėti šviesoje. Tada priešai prie tavęs artinsis, bet taps pažeidžiami ir tu galėsi sušveisti jiems švino. Tačiau priešai nesibaigs. Todėl stovėti ilgai ir kovoti su demonais nerekomenduojame. Pasijausite lyg filme The Looper. Arba kaip kino filme Alone in the Dark. Beje, kai kurie priešai žaidėjų šaudant ims ir sprogs. Rekomenduojame visiems žiūrintiems taip nesprogti nuo to, ką matote dabar ekrane. Taip pat žaidime reikia rinkti detales, pavyzdžiui, baterijas, ir tada jas po vieną nešti į pridavimo tašką, pavyzdžiui, generatorių. Tada įvyks trumpas sujungimas, reikalai pajudės, žaidėjai bus leista pajudėti pirmin ir po to vėl teks rinkti naujas detales ir nešti jas į naują dislokacijos vietą. Ir tai mes darėme visose 4 betoje siūlomose atkarpose. Ta patį per tą patį. Todėl geriau jau šaudyti demonus. Nu, tokios iš bėdos. Gal visai nieko ta žaidimas su šviesa, bet geriau dar kart pereit Alan Wake ir nesiterliot. Priešai tokie primityvoki. Atrodo tarsi kurios nors darželio klasės projektas. Nors gal ne, gal visgi pirmokų klasės. Pirma atkarpa miestelėje, visos kitos požemiuose. Trečia atkarpa beveik nesiskiria nuo 4, todėl jums rodome tik 1, 2 ir 4. Pasirinkimas skurdus, žaidžiant labai padidėja rizika užmigti. Tai vat, visada kai noriu jų atsikratyti, pasiūlau žaisti kažką tokio. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki visiems. Alone in the Dark Illumination. Pasirodys visiems PC. Reikalavimai maži, žaidimas kol kas vidutiniškas ir nieko panašaus į Alone in the Dark seriją apart to, kad čia veikėjas dažnai bus tamsoje, o tamsoje priešai nesužeidžiami. Na, nebent šaudysi su žugniasvaidžio, bet o kokia tada prasmė?